Sveiki, mėlyi devijos draugai, prenumeratoriai ir svečiai. Malonu, kad mes vėl kartu. Užderėjo braškės, tai šiandien jūsų dėmesio laukia labai gaivus varškės tortas su braškėmis, kurio nereikia kepti. Greita, paprasta ir labai skanu. Tai tikra atgaiva ne tik mėgstantiems pasmaližiauti, bet galime ir svečius maloniai nustebinti. Ir mums prireiks geros nuotaikos ir pusės kilogramo braškių, kurias nuplauname, išdžioviname ir atskirus lapelius nuo uogų didesnės daliname į keturias, o mažesnės į dvi dalis. Keturiasdešimt gramų želatino užpilame 100 ml šalto virinto vandens ir paliekame išbrinkti. Sutrupiname 300 gramų sviestinių sausainių. Jei neturite smulkintuvo, ne bėda, sausainius sudedame į maišelį ir padaužome plaktuku, skirtu mėsai išmušti, kol sausainiai virs trupiniais. Sutrupintus sausainius užpilame 200 gramų ištirpinto sviesto. Permaišome, kad sausainių trupiniai gerai prigertų sviesto ir subėrus į maistinę plėvelę ar kepimo popieriumi išklotą formą, labai gerai suspaudžiame ir sutrambuojame, kad būtų kietas pagrindas. Mano forma 20 cm, na, o kadangi tortas skirtas mano mylimiausiams vaikams, tai aš pasirinkau širdelės formą. Penkišimtus gramų pertrintos varškės skaniname 350 gramų kondensuoto pieno su cukrumi ir 200 ml riebios grietinėlės. Viską perplakame iki vientisos purios masės ir ištirpinus bei atvėsinus želatiną supilsime į varškės masę. O kad želatinas nesušoktų gabaliukais, nes kartais taip atsitinka. Pradžioje į ištirpintą atvėsusį želatiną dedame kelis šaukštus varškės masės, permaišome ir tik tada maišydami varškės masę palaipsniui supilame ištirpintą želatiną. Sudedame supjaustytas braškes permaišome ir supilame varškės masę ant sausainių trupinių pagrindo. Uždengiame maistinę plėvelę ir tortas keliauja 24 valandoms į šaldytuvą, kad labai gerai sustingtų. Sekančią dieną puošiame pagal skonį, poreikį ir fantaziją. Aš apibarščiau tarkuotų šokoladų ir kadangi torte pagrindinėje rolėje braškės ir sausainiai, tai juos ir pasitelkiu į pagalbą. Jei tortas bus valgomas ne iš karto, tai braškės reikia uždėti prieš patiekiant ar padengti želatininių sluoksnių skirtų vaisiams, kad uogos neprarastų savo šviežios išvaizdos. Paprasta, greita, nereikia kepti. Gaivu ir labai skanu. Būtinai paragaukite. Dar daugiau tortų su braškėmis jau laukia jūsų devijoje, o nuorodos, kaip visada, jūsų patogumui video viršuje. Spustelėkite ir gaminsime kartu.
Ačiū, kad buvome kartu iki pabaigos. Ačiū už video recepto vertinimą piršteliais. Ačiū už laiką paskirtą parašyti nuoširdžiam komentarui ar draugiškam patarimui. Ačiū, kad dalinatės puikiais įdomiais receptais. Skanių gaivių tortų ir puikių akimirkų savo artimų ir mylimų žmonių rate. Nes būtent šios akimirkos ir suteikia mūsų gyvenimui ypatingą prasmę. Iki.